Mūsų kūrybinė grupė smartkadras.lt, rengdama televizijos laidą Darbščios rankos atviro širdis, atranda nuostabiausias Dzūkijos krašto vietovės, bendrauja su skirtingų pomėgių gyvenimo patirčių žmonėmis, siekiančiais kūno ir dvasios darnos, kuriuos jungia noras gyventi toliau nuo miesto šurmulio, artimiau bendrauti, dalintis, kurti sveikesnę aplinką sau ir savo vaikams. Sakniavoj, Dzūkijos glūdumoj, jau kurį laiką čia įsikūręs chemijos mokslų daktaras, verslininkas Alanas Petrauskas, gyvena darnoje su gamta ir savimi. Jo rytas prasideda saulės pasveikinimu, 10 ir daugiau kilometrų bėgimu, maudynėmis tvenkinyje, bet kuriuo metų laiku, pačiais įvairiausiais jėgos pratimais, puoselėjančiais ir stiprinančiais ne tik fizinį kūną. Įstabaus grožio gamtos kampelyje sakneviškis įsirengęs ne tik įprastą skersinį, bet ir pačių netikėčiausių treniruoklių, priemonių skirtų sportui, poilsiui, bendravimui. Tokių kaip namelis medyje, į kurį galima patekti tik virvinėmis kopėčiomis, pasitikėjimo lynas, tinklai medžių viršūnėse ir kūno jėgos tempimo treniruoklis pravylo. Sako, kad jisai senovėje buvo kultivuojamas, ne tik Rusijoje, bet mat senovėje kitų nebuvo valstybių, buvo vientisa kultūra, vedų, vedrusų. Vat. Ir Lietuvoje tas pats. Mūsų gilioj senovėje mes buvome viskas vientisa, ir vientisa šneka, ir vientisa kultūra. Ir tai buvo būdas, kaip žmogui palaikyti tą visą gyvybės energijos vaikščiojimą, tonusą. Tas treniruoklis, ką jisai daro? Jisai tempia. Daugumas mūsų pratimo arba gyvenimo praktikų gniuždo mūsų, sakykime, organizmą ir mūsų visas tas sausgyslės gniuždo. O čia tempia. Čia, kaip sako, kaip vat jogos pratimai tempia. Bet jisai šitas tempia vat kūno svoriu, vat, nu, kaip o natūraliai tempia, kad tu negali pertempti to, ko tau nereikia pertempti. Ir vat pojūtis pirmas buvo, užlipus ant to treniruoklio, kad ir nulipus nuo jo, kad staiga pasaulis pasidarė trimatės. Aš supratau, kad iki tol pasaulis man buvo plokščias ir spalvos buvo pilkšvos. O nulipus nuo jo pirmą kartą, aš supratau, kad wow, pasaulis yra, turi jisai gilumą ir jisai turi sodrias spalvas. Tai bent pirmas kelias minutės po to prietaiso man pasaulis buvo visai kitoks. Aš staiga prisiminiau, kad vaikystėje aš būtent tokį pasaulį ir mačiau. Va. Ir tada po šito supratimo sakau, ne, aš jį noriu turėti. Nu ir tada susitariau vat, ir nusipirkau, vat, iš Rusijos atsivežiau. Tai vat, jisai labai populiarus ir žmonės, kurie pamilsa tą prietaisą, nu jie dažnai kabo ant jo ir jie jau gali iškaboti ten ir valandą. Vat. Ir tai buvo gydymosi, senovė, tai buvo gydymosi būdas, vat. Kad vietoj to, kad imti kažkokias piliulės ar ką, tai tiesiog prasitampo žmogus ir paliuosina energijų vaikščiojimą, sakykime, atidaro čakras. Alanas jokauja, kad šis kūno jėgos tempimo treniruoklis tai savotiška joga tinginiams. Todėl, kad jisai, va, jisai kūno svorio, tu tempi viską. Ogi jogą daryti, tai reikia ir prisiversti. Ir be to, kai tu prisiverti, žmogusgi yra nu, stiprus padaras. Jeigu jisai įsitikino, kad jam reikia kažką tai ištampyti, jisai gali jau besaiko imti tampyti ir perlenkti lastą. O su tuo prietaisu tai tu nepadarysi. Nu, jisai kiek kūnas tempia, tiek tempia. Saugi joga. Apie Sakniavos sodyboje įrengtą pasitikėjimo lyną ir tinklų paskirtį medžio viršūnėse žiūrėkite kitose mūsų reportažuose. Fotografija – tylos menas, bet mes bandome ją įgarsinti. smartkadras.lt